Labas rytas. Taip prasideda diena pas mus. Eliukas kaip visada pats pirmiausias atsikėlęs. Tai gali. Parimutė už visus ilgiausiai miega. Aš atsikėliau per vidurį. Taip, Eliukai. Pamujuok, sakyk, labas rytas. Mane vidėjo. Jo, keliamės, eisim išvesim su Eliuku, mes visada išvedam Rakutę. Eisim išvesim Rakutę į lauką, o paskiau visi eisim maudytis į jūrą. O toliau nuo laiptų jau tėtis perima Rakutės vedimą. O paskiau lauke dar vedžioja Eliukas Rakutę. Va, yra padėta šuniukams maišelių. Čia, ten, žodžiu, daug kur padėta, tai kad susirinktų žmonės. Tai tikrai susirenka, bet kartais vis tiek dar praslysta. Pavedžiojam Rakulę, grįžtam atgal, prakelsim Anytą, jeigu dar neskils. O Rakulė labai viską puosto. Rukatį. Tai Rakulė pirma nulėkė prikelti. Nu, eik Eliukai, Anytė bučkį duosi. Good morning. Labas rytas. Kažkas slepiasi po kaldra. O dabar visa šeima, Varimutė ir Eliukas, einam maudytis, kadangi prie vandenyno gyvenam netoli labai. Tik per gatvę praktiškai reikia pereiti. Tai kiekvieną rytą lekiam į jūrą įsimaudyti, pasisemti energijos ir gerai pradėti dieną. Na, štai ir atėjome į pliažą. Ganėtinai tuščia ryte būna praktiškai, va šia tuščia. Tai visas pliažas yra mūsų, visas vandeninas yra mūsų. Tai vietos daug ir čia yra puikus būdas pradėti rytą. Ar vandenyne, ar vandeny, ar ežere, nesvarbu, bet visą laiką aš kai įlendu į kokį nors didelį vandens telkinį, ryte aš jaučiuosi 100 kartų geriau negu neįlindęs. Pasidedam daiktus ir lekiam į jūrą, į vandenyną. Išsimaudžiau, žiauriai geras vanduo, ne karštas kaip Viduržemio jūroje, ne toks šaltas ledinis kaip Baltijos jūroje. Galima mėgautis. Aš paplaukioju kiekvieną rytą į vieną pusę, į kitą, kad biškų atirbėtų. Raumenys mankšta įvyktų. Žiauriai gerai. Nu ką, leidžiu žmoną dabar lėkti. A few moments later. Visa šeima išsimaudė. Nu, gal visa tai aš ir Rimutė, o Eliukas tai kol kas dar tik tai stebi vandenyną. Jau smėlį mėgsta, žaidžia, laksto po smėlį, jau nešioja, apkrauna gultus visų smėlių. Bet jūra dar nebaisiai labai jau taip mėgsta lysti ir kol kas stebi iš tolo. Bet nieko, manau, kad per pusę metų pripras. Ir vaikas eis jau maudytis irgi kartu su mumis. Mes einam namo toliau, pusryčiausim, pradėsim dieną. Šiandien tik tais pusę dienos dirbsiu, nuo 3 iki 7 valandos. Tai laiko yra, reikės kažką gero nuveikti. Na, dabar eisim daryti pusryčių, kaip minėjau, ir tada kažką įdomaus arba naudingo, arba prasmingo veikti. Pusryčiai! Visa šeima susėdus, vat, mūsų princas sėdi savo baltam soste. Šiandien valgom grikius, sveikus pusryčius, kad sveikai, gerai, energingai pradėti dieną po išsimaudymo vandenyne. Grikiai
Ne, šiaip savo grikiai su kinva ir su pakeptom daržovėm. Ir grikiai yra labai sveika. Ir būtent tokių grikių ar panašių grikių receptą rasite pas mane Facebook'e šitam kanale. Čia, kur yra viršui, yra dabar išlindo nuoroda į grikių receptą, jeigu norite jūs skaniai pasigaminti. Ir jeigu valgote skanaus, o mums skanaus. Šiandien labai įdomų darbą darysim, tai yra skalbsim rūbus. Čia po namų yra labai dažnai Amerikoje yra vienas namas, ten 10 būtų 20, ir yra pačioj, pavyzdžiui, arba lauke netgi yra skalbimo mašinos ir džiovyklės. Bendros tokios. Čia ateini, yra nemokamos kai kur, čia yra mokamos, susimoki va kortelę, viską kortelę susimoki tam tikrą sumą ir viskas, ir plaunėsi rūbus. Tai va, mes irgi atsinešėm rūbus įplauti. Ir kaip per filmus ateini, nusirengi dar paskutinius rūbus, kuriuos esi užsidėjęs, meti į skalbimo mašiną ir skalbi viską taip. Teisingai, meski šiandien čia yra paskutinė diena mūsų šitam apartmente, nes dabar jau viskas patvirtino, mus patikrino ten, kur, žodžiu, bus apie NT turtą, nekilnojimą ten ir paieškas su emocijų daug visokių video. Tai pagaliau mus patvirtino, čia daug neįsiplečių bus tenais. Ir rytoj kraustumės jau į savo apartmentą, kur gyvensime jau pastoviai, pusę metų. Toks planas kol kas yra. Tai va, eisim dėtis daiktų, o aš dar liksiu į darbą už valandėlės. Susiruošiau. Šiandien varau į darbą, kiek čia? 4 valandas turėsiu biškį tokią trumpą pamainą. Tai ką, iki šeimynų? Iki. Nu ką, varau, o rytoj kraustysimės į naują butą. Iki mano meilės, iki. Iš pradžių einu pasiimti mašiną. Na, pakeliu į darbą, iš tikrųjų stovi tokiam public garage, kaip vadinasi. Čia radom tokį nebrangų, nes šiaip čia parkingas, kainuoja, ne, ir čia problema su juo yra nemaža. Tai radom tokį, kur $8 parai, tai čia skaitosi nebrangu ir čia tik vienas toks, daugiau neradau. Visi kiti tai $20 parai mažiausiai gaunasi. O jeigu čia gatvėje, tai čia iš viso gaunasi $3 į valandą, tai ir man atrodo beveik 24 valandas yra mokama. Tai patys paskaičiuot galit. Nu, čia pat ir pagalvoja, ar reikia mašiną turėti, ar nereikia. Už tai čia tie Uberiai, tas viskas visai kitą spalvą įgauna negu Lietuvoje. Tie paspirtukai ir panašiai, nes transportas čia, kitoks. Aš gal padarysiu atskirą video apie tai, kada, kai daugiau info turėsiu, ką jums galėčiau papasakoti tą temą. Bet, daug dalykų, kas Lietuvoje man atrodydavo, kaip jau sakiau ne kartą, kad, kam reikia čia ir panašiai ir taip viskas gerai veikia, tai aš suprantu, kad ne pagal Lietuvą daug ką reikia lyginti. Tai va, tai varau, pasimsiu mašiną, varysiu tada darbą, pašeikinsim kokteilių ir lėksiu namo matyti. Paėmiau mašiną iš parkingo. Dabar reikės dar sumokėti už stovėjimą ir galima bus lėkti. Tikrai galvoju, kad reikia gal tos mašinos atsikratyti. Kažkaip tais mokėti už tą parkingą labai nepatinka man. Reikia autiką susirasti, Uberį paskaičiuoti, gal irgi visai apsimoka kita vertus. Sumokėta už parkingą, galima važiuoti. Jo, Amerika galimybių šalis, čia ir galvoju, va, štai tos visi startupai ir atsiranda, nes čia tų problemų yra dafiga iš tikrųjų. Dafiga su mokėjimais bankiniais, su daug dalykų realiai. Tai labai dabar bus šitą pusę metų sugerti informacijos labai didelę krūvą, kad galėčiau prigeneruoti kažkokių tai idėjų. Gal bare, gal ne bare, nes vakar irgi susižinojau, kad
alkoholio licencija, kaip Lietuvoje, nu, tipo leidimas prekiauti indendo vedėjai vadinasi tai. Tai Lietuvoje kainuoja tai keli šimtai, gal keli tūkstančiai gauti tą licenciją. Neatsimenu, bet tikrai labai nedaug, santykinai tai labai nedaug. Tai Amerikoje, nu, ne visur Amerikoje, bet, vat, pavyzdžiui, čia tam tikram county, Miami, šitam Dade County, tai kainuoja kosmosą. Tai prasme, palyginus visiškai, tai yra $250,000 licencija prekiauti. Tai kosmosas. Ir čia, nu, aš apie tai padarysiu video, tai ten bus daugiau, papasakosiu kaip čia yra, bet, nu, čia tokie pinigai, kad, nu, kažkas uždirba, aišku, didelis barjeras eiti į tą verslą. Nu ką, gerai, viską susidėjau, varau į darbą, per tiltą važiuoju, atsiveria Miamis, visi pastatai labai fainai tada važiuoti, va pamatysim. Pastačiau mašiną prie darbo, nu čia netoli, čia irgi šakė su parkingu, visur mokamas, yra čia gerai šalia darbo porą vietų parodė chebra, kur nemokamai galima pastatyti. Jeigu laisva, kol kas visada laisva, tai labai kažkur randu vietą, tai visai dar fainai. Bet kaip sakiau, tai mąstau iš tikrųjų, kai va persikraustysim į naują apartmentą, tie darbai susidėlios, tai dar porą savaičių bėgi, reiks tada pamatysiu realią situaciją. Tai reikės tikrai mąstyti, jaučiu gal, nes kol kas mąstau apie mašinos pardavimą, tai va realiai pasimatys. Nes jei jau labai reiks galima įsinuomoti, o šiaip autobusas, Uberis, paspirtukas, dviratis tas pats realiai mažiau pisnios čia su tais parkingais, su visokiais draudimais ir taip toliau. Štai mano darbo kiemelis. Čia irgi yra baras laukia, bet dar kol kas nedirbo niekada, čia per renginius matyt dirba tik tais. Vadinasi Vinwood Diner and Cocktails. A čia matosi, va, matosi. Einu į vidų. Taip, atėjau į darbą, mano kolegė Diana. Mes turim vardą Diana, čia biškai kitaip tariasi. Jinai yra iš Puerto Riko. Čia labai daug ispanų kilmės, sakykime, Latino Amerikos žmonių. Šitam rajone, tai daug labai ir dirba iš tų šalių, tikiuosi ir aš išmoksiu ispaniškai, nes viena iš mano tikslų, tai turiu dar kelias minutės, tai tik sėdau vandens išgerti, galima pamatyti, kaip baras atrodo. Nu ką, hebrytė, viskas, pabaigiau darbą šiandien. O teko šiandien biškį paprakaituot, galvau dar užfilmuosiu gal ką nors biškį, bet net neužfilmavau, nes teko paprakaituot, realiai buvo visai nemažai žmonių, visai reikėjo padaryti daug dalykų ir kadangi viskas nauja, tai stovi prie to kasos aparato, ten žiūrai kaip arklys į naują durį ir ieškai kur ten ką įvesti panašiai. Biškai užtrunka, nu nieko, viskas čia prasilauš čia pirmai tie kartai. Bet vat, žodžiu, visai fainai, man patinka tokie rašai, kiek patinka biškai daugiau susigaudyti, nu bet čia per laiką. Dabar jau 9 vakaro, turėjau 7 baigiau beveik 9. Nu, man tai fainai patinka padirbti, dėl to tai nieko tokio. Tai va, tai varau namo, dabar naktinis Miamis, gal biškai irgi užfilmuosiu, ką čia matysi. Pastačiau mašiną, viskas einu pas šeimą, pavalgysim, eisim miegot, nes kraustysimės. Va, pasiėmiau maisto, nes nespėjau jau pavalgyti darbe, galvoju, po to varysiu, pavalgysiu namie su šeima. Pasiėmiau burgerį tokį be bandelės, nes porą dienų valgiau su bandelė, galvoju viskas. Bandelių užtenka man gyvenime, valgysiu be bandelės tokį veganišką šitą pupelių burgerį, bulvyčių biškį, ten vakamolės yra, tai labai skaniai sušveisim su rimute. Nu ką, varau namo. Viskas, aš namuose, suvalgęs tą burgerį, apie kurį jau pasakojau, rimutė man padėjo. Tyliai šneku dėl to ir tamsu, kad Telijukas jau miega nuvytėje.
ir reikia jo neprikelti. O rytoj jau turėsime chatą su atskiru miegamuoju. Tai galima bus, kai Eliukas užmigs, ne taip tyliai šnekėti. Tai va taip ir praeina ta diena, dar padirbėsiu prie kompo darbų ir eisiu miegoti. Dar labai svarbi dienos dalis yra su Rukučiu išeiti pasivaikščioti. Rukulė eina 3 kartus dažniausiai į lauką ryte, per pietus ir vakare. Ir oi, atsargiai, dabar eisim per kelią. Bėgam, Rukulė. Bėgam per kelią. Vėsų, faina. Nu, vėsų tai čia kokie 26 šiandien dabar. Bet fainai. Su Maike galima būti. Jėga.